now, as a pleasant surprise to grace our audience, Greta will be performing the Bach Gounod Ave Maria. Gounod actually wrote the melody to this piano exercise, and then later on, as a dedication to two of his colleagues, Felix Mendelssohn and his sister Fanny Mendelssohn, who had passed away, he put the words in of Ave Maria into the piece. Here is the Bach Gounod Ave Maria. Labas visiems. My name is Viktoras Ralis, and today I have the wonderful privilege of introducing one of our newest members of the Los Angeles Lithuanian community. I first met her accompanying during a mass this very talented and gifted violinist, Greta Velickaite. Labas, Greta. Labą dieną, Viktorai. Nu, so, kad pradėtum, kaip jūs atvykote čia Los Andželėse? Atvykau 2014 metų vasarą. Mano sesė čia pirmą atvyko ir atvykau jos aplankyti. Ir man čia patiko kažkokia jėga, jeigu galima taip pavadinti, energija, keista šio miesto. Mane patraukė ir aš nusprendžiau pasilikti. Nu, ar dabar, aš manau, ten ir daugumo, kur taip jautė, kad važiuoji į Kaliforniją, labai smagu gyventi, žiemos metu nėra, ir, bet pagal tavo visus istorijos, kaip buvo Lietuvoje, dabar labai puikiai groja smuiką, žinai, labai puikiai. Ir noriu žinoti, žinai, viskai, kada pradėjai, iš kur gavai tą norą gruot instrumentą, ypatingai smuiką? Turbūt pirmoji mane įkvėpusi buvo mano mama, kuri yra muzikantė, ir šiaip mano šeima visą laiką labai mėgstantis klasikos muziką. Nuo mažų dienų aš jau namie girdėdavau simfoninę muziką, eidavom į teatrus, į koncertus lankydavom, ir man tai labai patiko. O kada pradėjai groti? Koks amžius buvo? Aš pradėjau groti 5 metų.
Kodėl smuiką pasirinkau, neatsimenu. O mama groja? Mama grojo fortepijoną, tačiau ji yra muzikos mokytoja ir mokėsi operinį vokalą. Ir tavo kompanistė dažnai, aš manau. Ji man padeda. Padeda, aš manau. Tikrai, čia labai labai svarbu, kad šeima gali padėti ir duoti tau tą drąsumą, kad tęs toliau. Muzika yra labai labai sunku gyvenimą. Žinai, yra. Dabar kitas klausimas, aš žinau, ten yra žmonės, kur išrinks atvažiuoti į Los Angeles ar Kaliforniją ypatingai. Bet aš turiu daug, ten nedaug, bet keletų pažįstamų, kur jiem Europoje, čia yra amerikonai. Ir amerikonai važiuoja į Europą, todėl jie mato tas klasikinis muzikas, kultūra Europoje yra viskai skirtingo negu čia Amerikoje. Žinai, Amerikoje rock and roll'is ir teatras yra, bet klasikinis muzikas, ypatingai kaip smuikininkai, rast darbą, sakykime, žinai, orkestrą groti ar kur nors. Vokietijoje, žinau, vienas padarė studijos, jis sakė, yra virš 200 ar daugiau operos namus, kur, žinai, žmonės gali dirbti. Ar buvo kokį, galbūt, bent kokį idėją vietoj atvažiuoti į Ameriką, ypač Los Andžius, galbūt Europoje kur nors? Turėjau idėją mokytis Šveicarijoje, tačiau atvykus į Los Andželą supratau, kad šis miestas man kaip tik pasirodė labai didelis galimybių miestas, nes čia ir visa filmo industrija, daugybė įrašų studijų. Aš asmeniškai nesu iš tų žmonių, kurie svajoja dirbti orkestre. Tai man pasirodė, kad tai yra ta vieta, kur galima daugiau veikti be darbo orkestre. Ir pagal to, kad groja visokių kūrinių, ar yra vienas kompozitorius, kūrinys, ar kokis stilius, kur tau patinka geriau groti, arba, žinai, natūraliai jauti, kad tavo pirštai nori taip groti ir tu gali įdėti visus emocijos, negu kokį kitą kompozitorių? Žinoma, man tiesiog labai patinka groti Paganini, Sarasate, tai tie kompozitoriai man yra kažkuo artimi. Aš turiu daugybę mėgstamų kompozitorių, šiuo metu galbūt jau tas atsirado kitoks muzikos supratimas. Mane tiesiog labai labai įkvėpė Mario Castelnuovo Tedesco, jo muzika ir jo koncertas Prophet numeris 2 yra kažkas neapsakomo grožio, tokia visas universe. Galima klausyti šimtus kartų ir visą laiką klausant, kaip galima atrasti naują kūrinį. Žinai, kalbant apie tokį dalyką, aš manau, dabar laikas labai tikrai rimtai atėjo, mums reikėtų kaip nors sukurti rečitalį, kad galėtų tikrai gruoti, nu, iš tikrųjų, mes gruojam bažnyčioje kartais ir, žinai, yra tokių parengimų, kur žmonėms nustebinai, kaip taip puikiai gražiai gruoja, bet aš manau, mums reikėtų ir aš manau, visiems būtų labai įdomu, ypatingai tuos, kur mėgsta tokią muziką, kad girdėtų tokį rečitalį ir aš manau, būtų labai gerai, kad mums reikėtų planuoti. Ir, manau, tai būtų labai šauna. O, oh, yeah. No, aš turiu menedžerį iš New York'o, Gary Brandt, kuris šiuo metu padeda mums su sesė dar mano kitą veiklą populiarioje muzikoje, padeda publikuoti mūsų dainas. Ir jis man taip pat pažadeda padėti ir klasikos muzikoje, ir kovo mėnesį kaip tik prašiau, kad paieškotų. Nu, čia ir labai gerai. Kartais irgi žmonės ateina ir nėra ne jokių pagalbos, bet tu labai labai gerai turit, kad gerai, kad menedžerį yra čia, o, labai puikia dalyka. Žinai, ir baigiant dabar, tik tavo įvaizdą, dabar sakai, 2014 metais čia buvai ir gavo įvaizdą, o kaip jauti dabar šiandien apie tą energiją? Ar jauti, kad iš tikrųjų kas nors tavo gyvenimai čia eina pirmin? Aš manau taip. Be to, dar pamiršau pasakyti, šis miestas man jau nėra toks ir svetimas, nes čia gyvena mano proseneliai ir yra palaidoti mano tėvelio seneliai. Taigi galbūt tas miestas ryšys. O gerai. Nu, labai malonu buvo, kad mes galėjom viską kalbėti. Ir dabar tik noriu dabar sakyti visiems, ačiū labai. Thank you very much for listening to to this wonderful interview and meeting this wonderful, wonderful, talented person. Greta Velickaite, and we will see you next time.